Eikit, pažiūrėkit. Koks didelis. Tai bičiuliai, kas matė antrą seriją, žino, kad iš Užgulio nepavyko mums į Koruldašį nuvažiuoti dėl 5 metrų sniego, tai todėl važiuojam atgal pro Mestiją link Batumio. Bet čia privarė daug. Čia nebūtų pravažiuota, mums būtų liūdnoka, man atrodo. Dėtumėm grandinės ir važiuotum. Gali leistis tokį greičių, kaip mes leidot. Dėl grandinių užsiveisėm bardakėlį pas save mašiną. Butelių nemetam, nes žada boržomę prisipilti. Antras raundas, bandysim kavos, šį kartą nevdėsim ant stogo. Nu ką, draugelis, ką tu, gražuolį, atsikaupę stebi katiną. Su pupelėm, su žirneliais, su mėsa. Čia keksiukų turim. Kokie? Pupas ar žirniai? Ne, čia ne, šitas su mėsa, matau. O gal pupas. Kingesnis? Tai su mėsa daugiau skonio. Skanesnis. Mėsa tokia įdomiai, kaip aviena kažkokia. Tai įvertinimas su mėsa kokie 8,5. O su žirniais tai 6. Ne. Man tai 6. Turim draugą, kuris mus seka, gal dėl to, kad turi mėsytės. Tik jau nepradėkit, negražiai elgtis. Ak, tu jau taikaisi. Nesulyginami keliai, čia visiškai nieko nebuvę, jokios sniegelio, gal čia net ir nebuvo. Čia gal ir nebuvo, aš taip galvočiau. O, Čia gers. iš balutės atsigėrė. Nežinai, ką gali pavirsti avinėlį. Turi kažkaip išjungti. Žinai. Sakai, visnelės neužteks. Nu. Ir jau šiaip tavas pats kelias, tai jau turėtų jau būti nebe taip jau ir įstabumų čia gal. Visiškai kitaip jis atrodo šią. Visiškai nematytas vaizdas. Apart to, kad Atsisukt, neatsisukt, važiuot. objektėliai va tokie ta mašina, autoservisas gražusis, kur buvo, nu tai veda pavadinimai kažkokie. Viltelių galima važiuoti su mašina, kiek matas. Gan stabiliai atrodo, bet tie tarpai. Gerai matosi mūsų padangų būklė. Su kokiom leidame žemyn.
Galas toks 3 mm. Šito nebandysim perėti tiltelio. Nors ir labai norėtųsi. Nu jūs juokauja, kas čia pereis. Dar ten tamsoj, žinok, yra kažkas. Kur čia persišvies? Tikrai buvo. Čia mašina stovi kažkokia. Čia kažkas yra. Ne. Ai, karvė. Sakau, kad Dvi tai karvės. dvi. Tu juokauji. Kefiriksas kelionėje visada gerai. Su varškiniu keksiuku arba džiūvėsėliais. Iš snieguotojų kalnų atvažiavom su savo sidabriniu Khinkaliu prie Juodosios jūros. Bet kai čia šiukšlynas. Visur. Net smėlis toks tamsus. Va tokia ta Juodoji jūra. Va tokia ta Juodoji jūra. Turi ir greitkelį pasirodo. Iki 110 galima lėkti. O mūsų sidabrinis Khinkalis ar tiek važiuoja? Važiuoja, ko jis nevažiuos. O, karvė autostradoj, normaliai. Nieks čia net autostradoj karvių nepergyvena. Kyla, dangoraižiai viens po kito tik tais. Kad visus pabaigti svarbiausiai, kad neliktų tokių vaiduoklių. Tokie va, šitai mega projektai. Turėsit bendrakeleiviai, kur atvykti, greitų laikų turėsit. Batumis stengiasi dėl jūsų. Pažiūrėkit po dešinę, visi dangoraižiai matas. Kokie. Čia tai tikrai White House'as. Taip ir užrašyta. Taip ir užrašyta. O čia tikrai. Baltieji rūmai. Čia jau net nekyla dvejonių. Ką? O taip tikrai pažiūrėt. O tema. Čia buvau, čia nebesu. Kažkaip Las Vegasas tvarkingesnis atrodė, kai bebūtų. Sovietiniai daugiabučiai kažkokie sulipdyti iš 10 dalių. Krekžių lizdai. Ir naujausi daugiaaukščiai viešbutanai. Čia kažkokia krantinė visai įdomi. Reik žinot, matai, kaip prieit prie jas. O čia kažkokia tai mečetė, ne mečetė. Čia kažką lygina, tai paruoš dirvą naujiems viešbutanams. Nu nesakyk, čia projektėlių taip. Wow. Daugiau negu gali įvykdyti, man atrodo. Nu, tą nemačiau nei vienos Lamborghini ar nors rimtesnio aparato, kaip Las Vegas. Oi, ten tai buvo daug tokių. Savaeigių karus. O, šitas cable karas kyla į viršų. Nu, bet va, užtat kazino yra. Nu, kaip be kazinkės. Rimtai. Žmogus bando. Okei, važiuojam ant galvos, nieko tokio. Nieko tokio. Jis per perėją. Čia perėjos negalioja. Čia ne. Tik karvės turi pirmenybę.
daug šitų pinigų keityklų, bet tiesiog net akis skauda, nežinau, į kurią lentelę žiūrėti, belė kiek. Kodėl čia tiek daug yra? Neaišku. Čia ir taip jovalas dar reikia, kad kas nors... Nukreipinėtų dėmesį. Gatės. O, dar ruskinė kvaso buvo, bačkelė. Bet veikia ir posūkių rankinėlės šiame mieste labiau, viskas čia daugiau veikia pas jas. Ir tos tvarkos važiavimo gal daugiau, sakyčiau. Kad viskas gerai. Nežinau, aš nematau jokių problemų, kol kas Kol kas aš nematau, labai normaliai visi važiuoja. Kažko tokio. Daugmaž šviesoforai galioja. Karvių nebėra. Žiūrė, kaip kontrastai. BMW ir Žiguliai. Tai ir tai, bet ir pastatai, šitie, ir šitie, Tai šitie, ten ir šitie. senovinis, gražulis. Čia tiesiog paskui eksponats. Gerai, tų pirdų dar nėra daug. Mhm. Spirdos, tai va, lystų čia visur per O akis. Jėzau, tikrai, kad lystų čia būtų. Matyt, dar gal nesėdom šalta. Tak što, matau, čia visi va. Samoškos vaizdeliai, tas tiltelis, ten tos lemputės, kur buvo gelytinės. Tai čia ne ant kampo Samoškos tas kazinkė, Skaitavis. ar ne? Koks įdomus. Koks gražus šitų rifarčių. Suktais laiptukais. Kaip objektas, gal? Nu, o čia jau į Kaliforniją panašu, palmės, aukšti pastatėliai. Žalia. Šiek tiek į Kaliforniją, bet ne į Las Vegasą. Nėra, čia gal kas čia per senovinis. Paveldas. Kaip vis? Labai blogai. Vėlė didelių stiklainių Jie tokius didelius stato, jie kokybiškai pastatyti, jie po tam 10 metų ar kiek nors atrodys gerai. 10 metų laikys, bet pastatui 10 metų nieko nereiškia. Nu, bet aš kažkaip galvoju, kad čia kiti yra nauji, bet blogai atrodo. Nu va, beveik saulėlydis. Batumis, Juodoji jūra. O čia va mūsų objektėlis. Tai čia leidžiasi į Batumio oro uostą. Tai teoriškai 5 metrai virš galvos. Bet deja, sekantis kilimas, leidimas vis tik tais už 5 valandų, kaip palaukti. Labai gražu. Tai jeigu bukinsitės Batumyje, pasižiūrėkit atsiliepimus būtinai. Labai jau daug skemerių.
Bent jau pagal atsiliepimus kainos atrodo neblogos, bet greičiausiai bus skemos. Nu, žiūrėsim, ar mūsų pačių nepaskemina. Tu gal nepričiarėkė? Nu, nepasiėmėm pačią pigiausią. Už 20 eurų. Tai gal nebus toks. Čia ne už 5 eurus. Kai buvo variantai, dangoraižiai už 5 euriukus naktis su panoramom į jūrą. Ką jūs? Spalvytės atos tipinės. Nu jau, šiek tiek dar patemo mums, šiek tiek ir spalvų pamatys. Visiškai statybos, pažvelgsi visų lipdukais. Tai ką čia tokie? Megapoliai visada vien tik statybos gyve. O kai pabaigė statybas, atsimena, pamiršom kanalizaciją pravesti, reikia vėl išleisti. Arba, reikia metro statyti. Ne. Čia toksai irgi. Gražus šitas toks. Sukainis, nu. Toks ekspresyvus. Turim, tai. Čia kažkokiu tai šunkeliu. Matyt, ne to privažiavimų, bet buvo Batumių keliukai. Gal dar kamera gyva. Nu ir atvažiavom. Praplėsto virgų pastatą. Dar neatvažiavo. Ko? Užkilk, jau nesustok. Kažkokie vėjai. Tai mūsų šios dienos, 3 dienos nakvynė baigsis Batumyje. Green Tower Cape viešbutėlėje su tokiu vaizdu pro langą. Galim išeiti į terasėlę dar. Ir va, visas Batumis mums ant delno. Užmiršau pasakyti, kad dar šitas viešbutanas kainavo 20 eurų ir su pusryčiais. Buvo nereik parodyti. Labas rytas. Kaip jums tokie vaizdeliai? Pas mus pro langą. Visas Batumis kaip ant delno. Ir oras kol kas šiandien geresnis nei žadėjo. Tai matysim, ką čia šiandien veiksim. Bet greičiausiai važiuosim gerti. Važiuojame tiesiai į šaltinį. Va tokia dar terasėlė yra, kai geras oras. Galima savo smagiai pasižvalgyti, pasivaikščioti. Tie, kas turi automobilį ir nenori tam šurmuly, labai rami vieta. Žiūrėkit, nė viena mašina nevažiuoja. Aišku, dėl to galbūt, kad šventinė diena šiandien. Ir suradimui tai vat tas toks kryžius tenais žemiau yra įvažiavimas pro tą budelę. Labai sunku rasti. Vienintelis minusas šitos vietos. Čia va viršui restoranėlis, kur mūsų pusryčiai bus. Į tos pačius 20 eurų įskaičiuos. Restoranėlio toks vaizdelis. Pažiūrėkit, kokius pusryčius mums ištaisė. Good morning. How are you? Very good, thanks. Mūsų pusrytukai. Čia va beveik hačapuris, viduje sūris ir kiaušinis. Čia su ryžiais ir vištiena. Kažkoks tai. Čia turim vegetarišką bulves ir salotas, o čia sakė su mėsytė kažkokia. Viskas šilta, vietoj ko gero kepta. Tai ragaujam. Tai čia gali. Čia kaip ryžių pudingas su vištienam. O kas tai ne majonezas? Ne majonezas, sakė greitinį. Tiesiog greitinį. Jo. Šiltas.
Verta buvo palaukti pusvalandį ilgiau. Nu, mes prašėm, kad pusvalandžio anksčiau pusryčiai būtų, nes čia 10 siūlė. Nu, nes jiems šiandien šventė, bet sutiko pusę valandos. Mes tai būtume ir anksčiau, bet pažiūrėkit, koks skanus yra įdaras. Wow. Nieko įmantraus, bet paprastai skanu. Tikrinkim tepaliukus, vis dėlto senas automobilis, o po kalnus drožim. Pusė normos dar yra, viskas ok. Tokia promenada. Einam, gal pamatysim besisukančias skulptūras. Bet čia per savo strojkės vėl reikia apeiti pusę kvartalą. O, gali su Ferrariu paplaukėt. Panašu nejuda šiandien. Šventinė diena. Le Ferrari. Švyturėlis, bokštelis. Va tas karuselė matosi tenais. Šitas įdomiau atrodo. Nes dar nėra šilta. Tu žiūrėk, kaip važiuoja. Škodelė. Ak, čia tipo kažkoks tai kadras su mergalkėm. Visi langai neaukti. Mandri. Žinai, kodėl ten tų valiutos keitiklų reikia tiek daug, nes juk tiems, kurie iš užbanintos šalies atvyksta, ko gero reikia savo rubliakus išsikeisti, normalius pinigus. Taigi jų čia tų papirgalių niekas nepriima kitaip. Praleisti. Ką? Čia nereikia praleisti. Čia mumis stabdo? Panašu, kad mumis stabdo. Kodėl? Todėl, kad mes įtartini pasirodėm, kodėl sustojam. Keliau? Leon Djibouti, patrol inspector, agrani pasport есть? Паспорт есть. Права есть? Все есть документ, да? Да. Кай, господин, это моя работа. Превенция, контроль Хорошо. работы. Хорошо. Здесь маленький. Обратный. Обратно. Да. 3 секунды тут смотри. Так, снимай. Всего доброго. Хорошего. Хорошо. Nova patikrino, ar blaivus. Nežvėrėlė, širdelė, medinė, bet panašu arba nunemš kitą vietą pastatytą. Arba kažkas ištrynė medelį. Panašu, nuo Batumio važiuojant yra labiau turistinė. Tai net tokią lietingą dieną veikia turgelis. Jau ir saldainių yra visokių. Visokių ragų. Nu, čia jau toks rimtesnis krioklis, kaip bebūtų. Jau matosi iš kokios šalies atvažiavę pagal eiseną. Truputėlį taškas. Šlapės krioklys šiek tiek.
į Boržomį 4 valandas tuo maršrutu, kur Samoška nepravažiavo. Gali būti, kad ir mums bus ne 11 minučių vėliau, bet 4 valandom 11 minučių vėliau. Dar gali būti. Bet šiaip patikrinam, turėtų lygiai ir būti atidarytas. Nors kelias tokiu oru bus ten ypatingai geras. Šiandien pirma diena, kai prognozė dėja nemelavo. Nuo širdies. Važiuojam link Godzerdzi pas. Bet nuo vakaro vaizdų, kai turėjom visišką žiemą, šitoj pusėje tai visiškas pavasaris, net ne pavasaris, jau galima sakyti vasara atrodo, nes taip žalia viskas. Dandalo bridžas. Po lietaus gerokai padaugėjo vandens. Jau neriam. Nu, va toks tas tiltelis. Tiek nelytų būtų geriau. Dabar esam 745 metrų aukštį iki Godzerdzi paso. Rodo 34 km. Tai kadangi mašinos juda, tai tikėkime, kad ten atidaryta, o ten turėtų būti 2 km aukštis, tai vat per 34 km sukilsim į 2 km aukštį. Kai visi produktai tokiuose dėžėse čia. Skumbrė ir neskumbrė. Alaus bambaliai. Sulčių bambaliai. Šiandien čia kur nors prie paso neliksim nakvot, nes vis dar sninga, tai 12 procentų įkalnę dabar važiuojam, tai nenorėtumėm kartu to pačio nusileidimo. Čia pomidorčiks norėjo pravažiuoti žiemos laiku. Dar šiai dienai sninga. Bet likučiai čia vasarai vietos. Balandžio 13. Sniegas. Šitai baigsis asfaltuotas kelias, man atrodo. Oficialiai dar ženklas nenuims, kad šitas pasas atidaryts. Prie Batumio buvo. Tai ką jie ten, aišku, tą ženklą nuima vasaros vidury tikriausiai. Nu tai vienintelį. Bet jeigu aš pražiopsojau, Nu tai čia jeigu atvažiavau iš kažkur kitur. ir tavo bėdos. Keliukas tai toks pagerint. Man jau patinka. Dar apsisuk nenori? Ne. Ne. Jis dar net 4 ratų neįsijungiau, tai ką tu čia? Ramiai savo judam, čia su šito savo rodelio spogudą važiuočiau. Ne, nebėgu. Ten rimtesni vieduliai pupsavoja, o žemumas mašinėti. Nu, nieko keisto, kad neleidžia čia žiemą pravažiuoti. Prasiverš sniego ant nosies. Toks pat kaip mes, tai. Bordinis hinkalis. Ir vėl visiška žiema. Apačioje buvo vasara, lijo, vasariškas lietutis, aišku, šalta. Ne kaip vasara. O čia vėl visiška žiema. 1,6, dar 400 metrų į viršų. Nežinau. Ar įveiksimės? Kažkas yra atkasęs šiek tiek.
Kiek čia turėjo būti sniego žiemą? Čia ir yra dienas. Dar apsisaknėti. Čia pūsta vis, čia pusnynai. Čia tiesiog nėra kelio. Nu va, mėly bendrakeleiviai. Sužinojom iki ko. Sužinojom tikrai, kad kelias vis dar uždarytas. Kokiai vietai esam? Nuostabioj. Einu, savo, kai gražu. Nesu buvęs dar tokioj 2-metriniai snygų. Žiūrėk, dabar tu mane žinai. Tai čia dar aktis, dar kiek ant pusmetrio sniego. Čia yra kokie 3 metrai. 3 metrai. O, 3 metrai, balandžio 13. Kai yra, bet kiek gražu. kokia balta migla. Realiai nieks nebesimato. Miego vietom gerokai virš mašinos aukščio. Pūsta. Nors labai šalta nėra. Šitaip tai leidžiamės mes žemyn, žemyn. Nesinorėjo suktis viršui, ten buvo tokia mini aikštelė, bet būtumėm užsėdę su šitom padangom. O dėt grandinės dėl apsisukimų kažkaip. Čia tik tais 300 metrų. Tai pavažiuosim atgal. Atbulom. Ne pirmas kartas, kai tiek leidžiamės atbulom. Ir daugiau esam leidęsi iš panašių dalykų. Aišku, tik tais ne sniego, bet... Slidinėja tvortas kažkoks. Neaišku, kada čia. Turbūt birželio mėnesį tie slidinėjimai vyksta. Nebereikalo šitas ženklas padėtas čia. Tai va, įrašo kelias uždarytas. To viršutinio užrašo nesupratom, tai ką čia galvojom pravažiuosim. Koks tiltelis. Ką, bičiuliai, 4 diena baigėsi ten, kur ir prasidėjo. Grįžom į tą patį viešbutį, Batumyje.
Nu, nes geras kainos kokybės santykis, skanus pusryčiai, o Boržomio nepasiekėm, nes, kaip matėt, sniegelis. Tai ryt bandysim vėl iš naujo, tik jau kitų kelių.